Aš negaliu patikėti, kad aš jau filmuoju 5 skyblok ant vieno bloko epizodą. Aš gal tiesiog ir pradėsiu ir nieko nekalbėdamas iš karto grausiu bloką. Oh, blin, kas dabar? Oh, aš paprastam pasaulyje. Na, tai tikriausiai, kadangi aš jau nebesu skyblokė, tai man metas pabaigti video. Ja, aš einu žaisti survivalą, ate.